Kai pasiemam knygą, esame įsitikinę, jog autorius yra žmogus. Tačiau kaip bus ateityje? Ar galėsime būti tikri, jog tai nedirbtinio intelekto kūrybos rezultatas? Sveiki, esu Julija Kalpokienė, Vytauto didžiojo universiteto teisės fakulteto doktorantė ir pristatysiu savo disertacijos temą – teisinės priemonės skatinti žmonių kūrybiškumą dirbtinio intelekto eroje. Paskutiniu metu išpopuliarėjus dirbtiniam intelektui, dažnai vartojame turinį, kūrybinį turinį ir galimai gal net nesusimastom, kasgi yra kūrėjas. Kai skaitom tekstą, įprastai galvojam, kad autorius yra žmogus. Bet kai, pavyzdžiui, Spotify klauso muzikos, ar susimastom, ar kompozitorius ir atlikėjas tikrai yra žmogus, ar galbūt tai yra dirbtinio intelekto kūrybos ar generavimo rezultatas. Ir tai, kad rinkoje galima pirkti kūrybinius rezultatus, kūrinius, nebūtinai iš žmonių kūrėjų, kurie iš to gyvena, iš savo meno, kūrybinės veiklos. Tačiau juos generuoti ir kuo toliau, tuo paprasčiau kiekvienam iš mūsų generuoti kažkokį originalų kūrinį dirbtinio intelekto pagalba, tai nebejotinai paveikia žmonių galimybę užsidirbti iš savo kūrybos ir profesionaliai užsiimti kūrybą. Tyrimo tikslas yra pasiūlyti priemonės, teisinės priemonės, reguliavimo priemonės, kurios galėtų suteikti įrankius, skatinti ir išsaugoti žmonių kūrėjų įgūdžius. Pasiūlyti priemonės, kurios galėtų suteikti finansinės paskatas arba užtikrinti, kad tas pokytis, kuris galimai bus į tai, jog mažės kūrėjų rinkoje, kad būtų pristabdytas. Vienas iš siūlymų yra įvesti žymėjimą, kuomet galėtų būti kūriniai patvirtinti, jog jie yra sukurti žmogaus autoriaus be dirbtinio intelekto. Galbūt priimsim sprendimą, jog nebereikalingas mums žmonių kūrybinis potencialas ir paliksim šitą veiklą dirbtiniam intelektui. Tai irgi yra galimas rezultatas, bet tai turėtų būti informuotas sprendimas, turėtų vykti diskusijos ir turėtume matyti, kokios to yra rizikos, kokios galimybės ir kokios yra galimybės kažkaip pakeisti tą galutinį rezultatą, ar ne, ir kaip mes galim, kokias priemonės turim arba galim turėti tam, kad galėtume reguliuoti tą konkurenciją, kad galėtume išsaugoti kažkokius įgūdžius. Nebūtinai ateityje tai bus labai konkurencinga turėti žmogų kūrėją. Bet galbūt mes kaip visuomenė matysim vertybę ir vertę tame.